Pradėsime pasaulio tautų teisuolių pagerbimo ir apdovanojimo ceremoniją. So let us start the ceremony of the awards of the righteous among the nations. Izraelio ambasadai didelė garbė pristatyti ir pasveikinti šios ceremonijos ypatingą svečią su oficialiu vizitu Lietuvoje viešinti Izraelio valstybės Knesseto pirmininką Julių Yöelь Edelштейn. It's great honor to the Embassy of Israel in Lithuania to present and greet a special guest of the ceremony, who is on official visit to Lithuania, the Speaker of the Israeli Knesset, Mr. Yuliy Yoэль Edelштейn. Izraelio parlamento narė Michal Rosen. Also the Member of Parliament, Ms. Michal Rosen. Leiskite pasveikinti Jūsų ekscelencijos ambasadorius, merus, Jūsų ekscelencija arkivyskupą, Lietuvos žydų bendruomenės vadovybę, Vilniaus žydų bendruomenės vadovybę ir narius, garbingus svečius, pasaulio tautų teisuolių artimuosius, specialiai į šią ceremoniją atvykusius išgelbėtosius artimuosius, ar jie bent turėtų čia būti, gerbiamus svečius, mokytojus, moksleivius. And let us greet now their excellencies ambassadors, also His Excellency Archbishop, and the leaders of the Lithuanian Jewish community, and the members of the community, all the guests, the righteous among the nations, and also we have special guests from France, who are the relatives of the person who was saved, and also all the students and their teachers. Pasaulio tautų teisuolio vardą Izraelio valstybė suteikė žmonėms, kurie Antrojo pasaulinio karo metais labai rizikingomis aplinkybėmis gelbėjo persekiojo žydų tautybės asmenų gyvybes. Jeruzalėje įsikūręs memorialinis institutas va-Šem, siekiantis įamžinti holokausto aukų atminimą, žydų gelbėtojus apdovanoja pasaulio tautų teisuolių garbės raštais ir medaliais, kuriuose išgraviruoti žodžiai: išgelbės vieną gyvybę, išgelbėjo visą pasaulį. The title of the righteous among the nation, the State of Israel, grants to the persons who during the Second World War, under very dangerous circumstances, were saving the Jewish people under persecution. And also they award with the title and the ceremony, with the certificate and the medal
of the memorial Yad Vashem Museum, who is situated in Jerusalem. And the engraving on the medal says, "He who saves one life, he saves the whole world." Lietuvoje pasaulio tautų teisuolio vardas yra suteiktas 891 asmeniui. There are 891 persons who have been awarded with the honorable title of the righteous among the world, among the nations in Lithuania. Šios ceremonijos metu Izraelio valstybės Knesseto pirmininkas Julij Yöel Edelштейn ir Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvai Amir Maimon Yad ва-Шем pasaulio tautų teisuolio medaliu ir garbės raštu apdovanos Ignato ir Katažinos Buelь šeimą. Būtent Buelių namuose 1943 m. vasario 13 žydaitė Feiga Dusyacka rado prieglobstį ir žmogiškumą. During the ceremony today, the Speaker of the Knesset of Israel, Mr. Yuliy Yöel Edelштейn, and also the Ambassador of Israel to Lithuania, Mr. Amir Maimon, will award the family of Buelь with the honorable title and certificates for the medals of the righteous among the nations of the Yad Vashem Institute. It was in the Buel's house back in 1943, on February 13, that the Jewish girl Feigu Dusyacka found her shelter and humanity. Ceremoniją pradėsime muzikiniu kūriniu, pėsčiomis iki Keisarijos, kitaip dar žinoma Eli pavadinimu. Dainą parašė Vengrijos žydė Hanna Seneš, kuri karo metais negalėdama susitaikyti su žinia apie Europos žydams gresiantį pavojų. 1941 metais nutarė prisijungti prie žydų divizijos desantininkų Britų armijoje ir išvyko gelbėti savo tautiečių. Prie Vengrijos sienos ji buvo sučiupta nacių ir po ilgų kankinimų nužudyta. Dainą atliks Vilniaus Šolom-Alейхема gimnazijos choras, choro vadovė Nijolė Žilienė. We will start the ceremony with a musical piece, which is called Walking to Caesarea, and known also by the title of Eli Eli. The song was written by the Jewish lady Hanna Seneš, who during the war couldn't cope with that bad news about the deadly danger to the Jewish people of Europe. And in 1941, she joined the British Army division and went to the continent to save her people. At the Hungarian border, she was captured by the Nazis, tortured, and finally murdered. And the song will be performed by Village Šolom-Alейхема ORT choir of this gymnasium. And the conductor of the choir is Nijolė Žilienė.
Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Šiaulienė. And the first speaker of the ceremony today is the Vice Speaker of the Parliament of Lithuania, Mrs. Irena Šiaulienė. Gerbėmėjai, Ignaco ir Katažinos Buelь artimieji ir giminaičiai, gerbiamasis Izraelio Knesseto pirmininkė ponė Julie Yoэль Edelштейn, malonūs ceremonijos svečiai, Šolom-Alейхема gimnazijos žmonės, ponios ir ponai. Dear relatives of the Buelь family, dear Mr. Speaker of the Knesset, Mr. Edelштейn, dear guests, staff and students of the gymnasium, ladies and gentlemen. Susitinkame išskirtinę progą prisiminti, kad buvo tokios asmenybės Ignaci ir Katažina Buelь, prisiminti, kaip jie tragiškais laikais gynė ir saugojo žmogiškumą ir pasidžiaugti, kad jiems suteikiami pasaulio teisuolių vardai. We are here on a unique occasion to remember Ignacy and Katажina Buель, their feat in defense and protection of human values in tragic times, and to celebrate them as righteous among the nations. Manau, kad ir šiandieninė ceremonija ir visi tokie susitikimai yra skolos ar bent skolos dalies grąžinimas. I think that today's ceremony and all similar meetings are about paying our debts, or at least a part of our debt. Moralinės skolos, kurią Lietuvos valstybė ir lietuvių tauta skolinga visų laikų žmogaus teisių ir laisvių, tiesiog žmogiškumo gynėjams, tiems, kurie rizikavo savo ir artimųjų likimu, sveikata, gyvybę, tačiau elgėsi pagal savo sąžinę ir pagal 10 Dievo įsakymų. I am referring here to the moral debt owned by the state of Lithuania and the Lithuanian people to the defenders of human rights and freedoms, for their fairness and acts in good faith at all times, for having put their health and lives at risk only to act in good faith and in accordance with the Lord's 10 commandments. Todėl žodžių junginys žydų gelbėtojas mums visada bus sąžiningo ir drąsaus žmogaus sinonimas. Consequently, the word combination rescuer of Jews will always be a synonym of someone fair and bold. Lietuva didžiuojasi ir dėkoja ir reiškia nuoširdžią pagarbą savo teisuoliams, tiems, kurie pasipriešino prievartos mašinai, kurie gelbėjo tai, kas visais laikais, visose santvarkose ir visose valstybėse yra vertingiausia – žmogaus gyvybė. Lithuania is proud of and sincerely grateful to its righteous among the nations, who resisted violence and rescued lives, something that is most valuable everywhere, at all times. Visiems jums žinoma žydų patarlė, kas išgelbėjo žmogų, tas išgelbėjo pasaulį. Turbūt didžiausias žmogaus ir žmonijos laimėjimas ir pažanga yra tai, kad net itin žiauriais ir tragiškais laikais visada buvo tokių, kurie gelbėjo kitus ir sakė tiesą, kurie sutiko aukoti savo gyvybę, bet neparduoda sielos. Tokių yra ir šiandien. A Jewish proverb says, "He who saves one life saves the whole world." Perhaps the greatest human achievement of all is the existence of people who save others and say the truth even in the most brutal and tragic of times, who agree to sacrifice their lives, but not their souls. Tai buvo ir 20 amžiaus vidurio pervartose ir pasaulis ir žmogus buvo žudomi. Tačiau atsirado tokių, kurie priešinosi prievartai, nužmogėjimui ir agresyviam absurdui. Ir pasaulis buvo gelbėjimas ne tik įtakingų politikų kabinetuose, o štai ir tokių žmonių kaip Ignacy ir Katažina Buelь įrengtose slaptavietėse. This was the case in the 20th century's dramatic events. In global massacre, individuals opposed the abuse, dehumanization, and absurd aggression. Rescue operations were carried out not only in offices of influential politicians, but in hideouts fixed by people like Ignacy and Katažina Buelь. Kreipiuosi į teisuolių artimuosius.
tikrai turite kuo didžiuotis. Ir ne tik kalbant apie Lietuvos valstybės apdovanojimą, skirtą jūsų giminės žmonėms. Šiuo atveju valstybės apdovanojimas tai ne tik relikvija, ne tik, kaip minėjau, simbolinis grąžinimas skolos, kurios pilnai grąžinti neįmanoma. I would like to address the relatives of the writers among the nations. You really have much to be proud of. And I'm not only referring to the Lithuanian State Award. The award in fact serves as a symbol of repayment of the debt, whose full repayment is impossible. Tai priminimas ir padrąsinimas jums ir kiekvienam iš mūsų. Blogis ir piktis turi savo talkininkus ir savo sąjungininkus. Bet gėris ir grožis, bet gėris ir žmoniškumas taip pat turi savo sąjungininkus. This is a reminder and an encouragement to you and to every one of us that evil and anger have their own aids and allies, but good spirit and human values also have theirs. Ši ir panašios ceremonijos tiesiog priminimas mums nebijoti elgtis pagal sąžinę, nebijoti tiesos, nebijoti būti žmonėmis. This event today is yet another reminder to all of us not to be afraid to act in good faith, to say the truth and be humane. Po 10 dienų rugsėjo 23 minėsime Lietuvos žydų genocido dieną. Prisiminsime ir pagerbsime aukas, pasikalbėsime daugiau ir atviriau. Linkėčiau, kad visos mūsų tautos, pabrėžiu, visos Lietuvos tautos, dalyvautų šiame dialoge. Linkėčiau, kad tas dialogas vyktų ne nuoskaudų ir pykčių rūke, o pasitikėjimo ir ateities šviesoje. In 10 days, on the 23rd of September, we will mark the day of genocide of Lithuanian Jews and commemorate the victims. I hope that all our nations, and I emphasize all the nations inhabiting Lithuania, take part in this dialogue. I hope the dialogue avoids grievances and anger, and I hope it is conducted in the spirit of mutual trust. Vardan atminimo tų, kurie nebuvo išgelbėti, vardan ateities tų, kurie gyvena ir gyvens. For the memory of those who were not rescued, and for the sake of the future of the survivors and their offspring. Ir dar, kadangi esame mokykloje garbinga Šolom-Alейхемо vardą turinčioje gimnazijoje, tebūnie kiekvienam iš mūsų šis susitikimas dar viena pamoka – istorijos, etikos, politologijos, o gal greičiau tiesiog gyvenimo pamoka. And as this event is hosted by a gymnasium named after the respected Šolom-Alейхем, I hope this meeting will be a lesson to each and every one of us, a lesson in history, ethics, political science, or even to put more simply, a life lesson. Tokių minčių vedama Lietuvos Respublikos Seimo vardu sveikinu teisuolių Ignacijai Katažinos artimuosius, sveikinu Izraelio Knesseto pirmininką ir kitus garbingus ceremonijos svečius. Dėkoju. With these ideas in mind, on behalf of the Seimas of the Republic of Lithuania, I congratulate the relatives of Ignacy and Katažina, the writers among the nations, and welcome the Speaker of the Knesset of the State of Israel and honorable guests of the ceremony. Thank you. Prieš pakviesdama tarti žodį kitą kalbėtoją, norėčiau tiesiog pasveikinti prie mūsų prisijungusius išgelbėtusius artimuosius, nes mačiau, kad jie įėjo į salę. Tai labai smagu, ponė Vaklanai, ir išgelbėtusios dukros, kad jūs esate čia su mumis šiandieną. And before we introduce the next speaker, I would like to greet the relatives of the rescued person who have just joined us here in Zoom. Dabar tarti žodį norėčiau pakviesti Jo Ekscelenciją arkivyskupą Gintarą Grušą. The next speaker is His Excellency Archbishop Gintaras Grušas. Sveikinu gerbiamą Knesseto pirmininką,
Lietuvos ir Izraelio parlamentarus, gerbiamus ambasadorius, Lietuvos valstybės valdžios atstovus. Sveikinu žydų bendruomenę Lietuvoje ir šios mokyklos alumnus, mokytojus, visus garbingus svečius, bet ypač Buelь šeimos palikuonis, kurie šiandien tikrai švenčia. Šiandienos šventė. First of all, let me greet all the honorable guests, the Speaker of the Parliament of the Knesset of Israel, also the Vice Speaker of the Parliament of Lithuania, the members, the Ambassador, Your Excellency, and of course all the members of the Embassy, the guests, also the teachers and students of the school. Šiandienos šventė yra atminties šventė. Mums primena, kokia didelė svarba yra tausoti atmintį. This ceremony today is actually the ceremony of memory, which reminds us how much important it is for us to preserve this memory. Mes turime ir istorinę atmintį, religinę atmintį. Mes turime atmintį, kuri nėra tik tai knygose ir kompiuteriuose. We have a historical memory, also religious memory, and we all have a memory who is not inscribed in any books or computers. Tautinė atmintis turi būti kaip ir religinė atmintis, įrašyta žmogaus širdyje ir jinai turi sugebėti pakeisti žmogaus širdį. The national memory has to be inscribed in all our hearts, in human hearts, and it should change the origin of the humanity. Atmintis keičia žmogų. Atmintis padeda suprasti, kur mes klydome ir saugoti ateityje, kad tų klaidų nebedarytume. And this memory actually lets us preserve these mistakes that we have done in the past, and also allows us to avoid these mistakes not to be made again in the future. Šiandienos pasaulinėje visuomenėje tiek žydų tautai, tiek lietuvių tautai yra labai svarbu neprarasti atminties praeities, bet naudoti ją, statant, kuriant mūsų ateitį. Tai yra kažkas, kur pasaulis siekia dažnai išvengti, norint žiūrėti tik į priekį ir pamiršti, kas atsitiko praeityje. And in the memory of the world, and in the memory of the Jewish and Lithuanian people, it's so much important today to preserve this memory in order to know our history and to look into the future. However, today there are many people in the world who look only into the future without having respect of the past. Mūsų praeitis taip pat duoda mums gerų pavyzdžių, kaip tą, kur mes šiandien minime ir švenčiame, iš kurių mes galime mokytis. Our past also gives us very good examples, like these that we are commemorating today, the examples that we can drive our lessons from. Galiu pasidžiaugti, kad ir šiais metais pakeltas į bažnyčios palaimintuosius arkivyskupas Matulionis buvo vienas iš tų šviesuolių, kurie išgelbėjo jaunos žydaitės gyvybę. And also I can mention that one of our holiest persons in Lithuania, the Archbishop Matulionis, he also was the savior and rescuer of the Jewish people. He rescued one girl during the Holocaust. Ir ne tik ją išgelbėjo, bet kai mama grįžo ją atsijimti, jis jau buvo pastebėjęs jos muzikinius gebėjimus. Ir grąžinant motinai tą dukrą, jisai iš jos gavo priesaiką, kad leis merginą į studijas, kad jį galėtų išvystyti šį talentą ir jį tapo viena iš garsiųjų pianisčių pasaulyje. And moreover, that person, he noticed the musical talent of the small girl. And when her mother arrived to pick her up, he actually told the mother about these talents.
and he received a promise from the mother that she will educate her as a musical person, and eventually she became the world famous pianist. Noriu padėkoti žydų bendruomeniai, padėkoti va-Šem, kad neleidžia mums pamiršti. I'd like to thank very much the Jewish community of Lithuania and also the ва-Šem Institute for not allowing us to forget. Prisiminkime ir blogus dalykus, kad juos išvengtume. Prisiminkime ypač gerus dalykus, kad mes juos galėtumėm vykdyti mūsų gyvenimus. And so let's remember the bad things also in order to avoid them. But let's remember the good things so that we could make them in the future. Kad Dievas galėtų mus vėl grąžinti į tą bendrystę, kurią turėjome čia Vilniuje, kur įvairios tautos gyveno darniai, taikoje, tarp religijų, tarp tautų. Melskimės, kad mes galėtumėm išmokti tas pamokas, vėl visi taip gyventi. And let our God the Lord take us back to that past where all different nations and religions in Vilnius city lived together in peace and friendful community, so that the God could actually provide us with this opportunity for this history to come back in peace. Ačiū Buelio šeimai, kad jie padeda mums prisiminti ir kad mes iš to galėtumėm būti visi geresni. And thanks to the Buelio family, so that they allow us to remember these things so that we all become better together. Thank you. Dabar vėl išgirsime šios gimnazijos choro moksleivius, kurie atliks dainą Oifen Pripičik. Choro vadovė. You're welcome. Next speaker is the chairwoman of the Jewish community of Lithuania, Ms. Kristinė Kovalevской. Labą dieną, garbūs svečiai. Labą dieną direktoriau, mokytojų, mokiniai, visi čia susirinkę. Good afternoon, dear honorable guests, the headmaster of the school, the teachers, students, and all of you. Buvau pasirašęs kalbą, bet paskui susigėdau pati. Kad aš skaitysiu iš popieriuko tai, ką aš turiu pasakyti iš širdies. I have written my speech in advance, but I felt shame that I had to read it, and it's just coming from my heart. Aš pati esu iš išgelbėtųjų šeimos. Ir tikrai nuo viso širdies norėčiau padėkoti vėl šeimos atstovams
už tai, ką jų šeima padarė žydams karo metais. I myself come from the family that was rescued during the war years. And I'd like to say that I'm very, very grateful to the representatives and relatives of the Buelь family who are here present today with us. Bet naudodamasi progą, kad čia yra ir mokinių, kurie gal ne viską perskaito istorijos vadovėliuose, aš norėčiau priminti, pratęsti jūsų žodžius apie atmintį. And as long as we have the students of the school today with us here in the room, I'd like to say a few words, continuing the previously said thoughts about the memory, and say something that is not most probably written in your textbooks. 250,000 Jews were murdered here. And nobody rescued them. Galvodami apie tai ir galvodami apie tai, kad nuo 41 metų ir per visą karo eigą Lietuvoje nebuvo nei vieno legalaus žydo, mes turėtume suprasti, kokį žygdarbį padarė tie, kurie gelbėjo. And thinking about that, and also understanding that there was not a single legal Jew in Lithuania between 1941 and later during the years of the war, we have to really understand what heroic deeds were made by those who rescued Jews during those years. Bet taip pat mes turėtume pagalvoti apie tai, kurie galėjo gelbėti, bet negelbėjo. And we also should think about those who were able to save the Jews, but they didn't. Taigi iš tikrųjų viešpats davė mums atmintį, mes sakome, negalime minėti jo vardo, bet tas viešpatis visiems yra vienodas. And indeed, we know that God gave us the memory. We know we don't have to mention the name of the God, but God is the same to everybody. Ir tikrai aš labai būčiau dėkinga visiems, kurie prisimintų gelbėtojus, kurie prisimintų tuos, kurių neišgelbėjo. And I would really very grateful to those who would remember the people who were rescuing other people and those who were rescued. Ir aš labai norėčiau, kad Lietuvoje praėjus šitiek metų, dar kartą pakartosiu, nes tai yra svarbu, aš labai norėčiau, kad Lietuvoje praėjus šitiek metų po karo baigties atsirastų nors vienas paminklas gelbėtojams. Jis yra pagamintas, jis nieko nekainuoja, jį reikia tik tai paimti ir pastatyti. Ir turėti tą vietą, kur visi, kas tik tai norės, ateis, atsisės, pagalvos ir simboliškai nors padėkos tiem žmonėm, kurių jau nebėra su mumis. Aš norėčiau padėkoti visiems gelbėtojams. Aš norėčiau pažiūrėti į akis visiems gelbėtojams. Aš norėčiau apkabinti visus gelbėtojus, bet jų nebėra. Tai palikime nors vietą atminimo, kurioje mes galėtume nors mintimis tai padaryti. And I want to say that I would like to see a monument in Lithuania that Lithuania still doesn't have. And this is the monument to the rescuers of the Jews during the Holocaust. This monument does not cost anything because it has been already made. It's produced, but the problem is that we need to place it somewhere. And it should be a very good memory to those who come to this monument, sit there and reflect on the past and remember all those people who were the rescuers and say thanks to them. Dar kartą dėkoju visiems gelbėtojams, jų šeimoms ir ypatingai tuos, kuriuos mes turime šiandieną čia su mumis. Ačiū jums. And again, many thanks to all of you, and special thanks to the relatives of the family that we are honoring today. Thank you.
Žodį tarti kviečiame Izraelio valstybės Knesseto pirmininką Julią Yöelь Edelштейn. And the next speaker is the Speaker of the Knesset of Israel, Mr. Yuliy Yöelь Edelштейn. Distinguished guests, I want to thank the organizers of the ceremony and especially the relatives of Вильнюсе and Katажina Buelь who are here with us, and it's an honor for us. Brangūs svečiai, aš norėčiau padėkoti jums visiems ir ypatingai žinoma atstovams Katažinos ir Ignacijo Buelių, kurie yra šiandien čia su mumis. There is a story I've heard many times about Napoleon and the Jews. I very much doubt that the story is accurate, but it may be relevant for the event today, so I'll tell it to you. Aš žinau vieną istoriją apie Napoleoną ir žydus. Žinoma, aš abejoju, kad tai yra galbūt tokia jau tikra istorija, tačiau visgi jinai turi sąsają su mūsų šios dienos renginiu ir aš jums ją papasakosiu. They say that Napoleon once was walking through the streets and he saw a group of people sitting on the ground, crying, lamenting, dressed in rags. So he asked, who are these people and what are they doing? Istorija tokia. Vieną kartą Napoleonas ėjo gatve ir pamatė grupelį žmonių, sėdinčių tiesiog ant grindinio, labai vargingai apsirengusių, tokiais skudurais, ir jie verkė lyg tai kažką apraudodami. Ir Napoleonas paklausė, ko jūs čia verkėte visi? So they explained to him that those were Jews and they had a special day, the 9th day of the month of Av, and they were lamenting the destruction of the temple. Ir jie jam pasakė, kad jie visi buvo žydai ir jie būtent tą dieną, 9-ąją Alfo mėnesio dieną, jie apverkė didžiosios šventovės sugriuvimą. Napoleon obviously asked, what happened? What kind of temple? When did it happen and where? Ir Napoleonas žinoma paklausė, kad čia buvo per šventovę, kada tai atsitiko ir kur. They said to him, oh, it happened 1,800 years ago in Palestine. Jie jam atsakė, žinai, tai atsitiko prieš 1800 metų Palestinoje. According to this tale, to this story, Napoleon said, people who remember their past have bright future. Ir kaip sako šitas pasakojimas, Napoleonas jiems atsakė, žmonės, kurie prisimena savo praeitį, turi šviesią ateitį. We Jews are good in remembering. Next week, there will be the Jewish New Year. Mes žydai labai gerai prisimename viską. Kitą savaitę štai bus žydų naujieji metai. The first day of the year, the newest day of the year, the newest day in our life this year is called the Remembrance Day, Yom HaZikaron. Ir štai pirmoji naujųjų metų diena, pirmoji naujoji diena naujaisiais metais pas mus, pas žydus, vadinasi prisiminimo diena, atminties diena. We definitely have things to remember. We are not going to ever forget the atrocities of the German Nazis and what they did. Žinoma, mes turime ką prisiminti. Mes niekada nepamiršime tų nacių žiaurumų, ką jie padarė per karo metus. We are not going to forget the Nazi collaborators from different nations who were enthusiastically helping the Nazis to destroy the Jewish communities. Ir mes niekada nepamiršime tų nacių kolaborantų, kurie tiesiog džiaugsmingai prisidėjo prie nacių, išžudydami visą žydų tautą. And we are not going to forget those, probably too few, but still many, who at those times, when they were looking around and couldn't see human beings, stayed human beings and were saving Jews. Ir be abejo, mes niekada nepamiršime ir tų, kurie apsižvalgė aplinkui ir nepamatė žmogiškumo kitose, patys būdami žmonės gelbėjo kitus. The difference is, I don't have to remember the exact names of the Nazis or their local henchmen. I do want to remember the names of those who saved. Tačiau visas skirtumas yra tas, kad aš nenoriu prisiminti tų,
kurie kolaboravo su naciais ar pačių nacių. Aš geriau prisiminsiu visada tos, kurie gelbėjo. Tokios kaip šie žmonės. Our former chief rabbi in Israel, Rabbi Lau himself, a Holocaust survivor, once said, I was present at the ceremony, he said, there is not a single Holocaust survivor who survived alone. Ir kaip pasakė mūsų buvęs vyriausiasis Izraelio rabinas Lau, ir aš dalyvau toje ceremonijoje ir tai girdėjau, kuris pats buvo išgelbėtas per holokaustą. Jis pasakė, kad nėra nei vieno išgelbėto žmogaus, kuris būtų išsigelbėjęs pats. Vienas. Each survivor was helped by a member of the family, by another Jew, or by one of the writers of the nations. Kiekvienas išsigelbėjęs gavo pagalbą iš kito žydo, arba iš kito žmogaus, arba iš šeimos narių, arba iš pasaulio tautų teisuolių. And there's one thing I want to say to the relatives of Ignacy and Katažina. Ir yra vienas dalykas, kurį aš norėčiau pasakyti dabar giminėms Ignacijos ir Katažinos. You already heard that on the medal we will be giving you soon, it says, a very known Jewish phrase, those who save one life, save the whole world. Jūs tik žinoma jau žinote ir girdėjote, kad ant to medalio, kurį mes to jums įteiksime, užrašyta labai žinomas žydų posakis. Tas, kuris gelbėja vieną gyvybę, išgelbėja visą pasaulį. It sounds very big. What do you mean the whole world? Billions of people? Tai atrodo labai tokia skambi, didelė frazė. Ką tai reiškia visą pasaulį? Ką, milijardų žmonių? But I know many Holocaust survivors in Israel who created an album, a very simple album, that starts with their picture and goes on through the children, grandchildren, great-grandchildren. Tačiau aš pažįstu daug išsigelbėjusių žmonių Izraelyje, kurie yra sukūrę fotoalbumą namuose, savo šeimos albumą, kuris prasideda su viena nuotrauka, jų pačių nuotrauka, ir toliau eina daug nuotraukų jų vaikų, vaikaičių, provaikaičių, taip toliau. That's what your relatives did. Tai ir padarė jūsų giminės. 20 people, 50 people, 70 people, not one girl. Ir gali būti 20 žmonių, 50, 70, bet prasidėjo nuo vienos mergaitės. That's why we have Feigi's relatives here with us, the representatives of this family. And I think that this ceremony is really so important, not just because this is the only side of the Holocaust, but we want to make sure that in the future people will remember that even under the most difficult circumstances, there are no excuses. You can always stay a human being. Ir būtent štai todėl mes turime ir Feigos giminės čia atvykusius šiandien iš tolimos šalies. Ir būtent todėl mes turime visą tai prisiminti mūsų ateičiai, kad ir mūsų sekančios kartos, ateinančios kartos apie tai žinotų, kad tai neturi pasikartoti, kad visada žmogiškumas turi nugalėti. Thank you. Ačiū. Not Lithuanian speakers, I would like now to ask to follow a story of the righteous printed. It was on your chair, because the story will be only in Lithuanian. Vasario grupė buvo vežama šaudyti į panerius. Žudynių vietoje jau temo, spigino stingdantis šaltis. Prasidėjo šaudymai. Feiga krito į duobę tarp nužudytų, kruvinų kūnų, bet kulka jos nekliudė. Policininkams pasišalinus, Feiga prasibrovė pro sušaudytų žmonių kūnus ir išlipo iš duobės. Mergina brido per pusnis mišku,
kol priėjo Vaidotų gyvenvietę. Ten jis susirado pažįstamą namą, kuriame gyveno Ignatas Bujelis su žmona Katažina ir 5 jų vaikais. Šiuose namuose Feiga kartu su broliu Henošu ir seserim Perla vaikystėje leisdavo vasaros atostogas. Čia jos vasarai siųsdavo Vilniuje gyvenę Feigos tėvai Alteris ir Asne Dusyackiai. Ta lemtinga 1943 vasario 13 naktį, kai Panerių miške buvo sušaudyta Feigos mama Asne Dusiacka ir jaunesnioji sesuo Perla, Feiga beldė į Bujelių šeimos namų duris. Katažina Buelė iš karto ją atpažino ir įsileido į namus. Neužilgo Katažina pro langą pamatė 2 lietuvių policininkus, kurie artinosi prie namo, greičiausiai ieškodami žydų. Ji nedelsiant liepė Feigai ir savo dukroms Leokadijai ir Kristinai lipti ant krosnies. Abi mergaitės atsigulė ant Feigos, užsitraukė antklodę ir apsimetė miegančios. Policininkai apieškojo visą namą. Kai priėjo prie krosnės, Katažina Buelė paprašė jų kalbėti tyliau, nes esą vaikai miega. Atitraukė užuolaidėlę, policininkai pamatė 2 miegančių mergaičių galvas. Nedelsdamas, Ignatas pakvietė policininkus pasivaišinti jų vyriausios dukters vestuvių progą. Mat tą pačią dieną Vaidotų bažnyčioje buvo užregistruota vyriausios Buelių dukters Janinos santuoka. Galiausiai policininkai išėjo. Feiga buvo išgelbėta. Po kiek laiko Feiga paliko Buelių namus ir pasitraukė pas partizanus. Vėliau jai teko grįžti į Vilniaus getą. Iš čia Feiga buvo išsiųsta į Štuthofo koncentracijos stovyklą. Dar vėliau į nedidelę koncentracijos stovyklą netoli Poznanės. Čia Feiga susipažino su savo būsimu vyru, Zukenu Boruchu Dobieckiu. Po karo Feiga su vyru gyveno Lenkijoje. Bet po 1970 metų šeima pasitraukė į Švediją, įstat uostamiestį prie Baltijos jūros. Holokausto metais Feiga neteko visų savo artimųjų, išskyrus vieną jos brolį Henochą, kuris su Andersono armija pasitraukė į Palestiną. Feiga Dusyacka su vyru Cucheru Boruchu Dobieckiu susilaukė 3 vaikų, 5 anūkų, 9 proanūkų. Feiga Dusyacka mirė 1998 metais įstate. Ji ir jos vyras palaidoti Malmės žydų kapinėse. Pasaulio tautų teisuolių medaliu ir garbės raštu apdovanojami Ignacy Buelė, Katažina Buelė. Knesseto pirmininkas Julie Yyoel Edelштейн ir jo ekscelencija Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvai Amir Maimon. Prie garbingo apdovanojimo įteikimo kviečiame prisijungti Feigos Dusyackos dukras Anę ir Tonę Dobieckas. The awards will be presented by the Speaker of the Knesset, Mr. Yuliy Yoelь Edelштейn, and the Ambassador of Israel to Lithuania, Mr. Amir Maimon. We also invite the daughters of Feigu Dusyacka, Anna and Tonia Dobieckas, to join on the stage. Ignacy ir Katažinos Buelė apdovanojimą kviečiame priimti sutuoktinių dukras Kristiną Kovalevską ir Leokadiją Haninowicz. And we invite the daughters of Mr. and Mrs. Buelė, Kристине Ковалевской and Леокадии Ханинович, to accept the awards. Gėles teisuolių artimiesiems įteiks Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė Faina Kuklianski, Izraelio ambasadoriaus pavaduotoja Efrat Hochstetler, Izraelio Knesseto narė Michal Rosen. And the flowers
on that occasion will be presented by the chairwoman of the Jewish community of Lithuania, Mr. Kulansky, and also the representatives of all the vice ambassador, and also the member of the Knesseta Yulий. Kviečiame taip pat į sceną prisijungti prie savo šeimos narių, Buelių šeimos giminaičius, likusius dukras, anūkas. Prašom. And we also invite all other relatives of the Buel family to join all those people on the stage. You're welcome. Norėtume pakviesti gimnazijos vaikų chorą, kuris atliks dainą Auksinė Jeruzalė, Jerusalem of Hope. And now we invite the children's choir of the gymnasium to the stage, and the choir will perform famous song Jerusalem of Gold. And the conductor of the choir is Rasa Bergerin. Salud,
Norėtumėm padėkoti visiems šios ceremonijos dalyviams ir padėjusiems ją organizuoti. On behalf of the embassy, I would like to thank all the guests and all of you who came here and the organizers who helped for this event to happen. Dėkojame Vilniaus Šolom-Alейхема gimnazijai už šią jaukią erdvę, už visą pagalbą. We're really grateful to Šolom-Alейхем or T Gymnasium for providing this nice room for us. Ir už visą pagalbą organizuojant renginį. And for her help in organizing this event. Dėkojame gimnazijos moksleiviams už tokį puikų muzikavimą, jų mokytojams, kad parašytas. And we're really grateful to all the students and the children of the gymnasium for these very nice, beautiful songs that they performed. Dėkojame atvykusiems ir pasisakiusiems garbingiems svečiams ir visiems dalyvavusiems, susipažinusiems su dar viena pasaulio kitų teisuolių gyvenimo istorija. And we're grateful to all of you, and of course to all the speakers who told their thoughts and their stories to us, and to those who really found out another story of the commemoration and the memory that we are celebrating today. Jų gyvenimas ir per jį padaryti žygdarbiai yra puikus pavyzdys mums visiems, kaip nepaisant nieko, net ir pačiomis sudėtingiausiomis gyvenimo aplinkybėmis, svarbu neprarasti žmogiškumo ir meilę savo artimui. And these stories really show us the best example of how even under very dangerous circumstances people do not lose their humanity and love for their neighbor. Dėkojame ir iki kitų susitikimų, apdovanojant daugiau žmogiškumui nusipelniusių asmenų. Thank you very much, and until we meet again in other events to commemorate other people who were rescuing their neighbors. Thank you very much.